Lietuvos balso namai Vilniuje Ozas. Mums labai įdomu, ar susigaudote mūsų dalyviai, kas yra nokautai. Nes visiems pakankamai neaišku, kai dar pasako nokauts. Yes, ir mes jums padėsime tai padaryti per tokią pasakaitę. Ogi pasakaitė apie trečią brolį Joną, nes Jensenos tavęs trise. Yes. Tai pasižiūrėsim, kaip kiekvienas žino šitą legendą, pasaką ir kas tai bebūtų. Yes. Tai check this out. Gyveno trys Jonai, du buvo normalūs dainininkai, vienas reperis. Nu ir tas reperis repavo ir išėjo šieną pjauti. O tie toliau dainavo Lietuvos balse. Čia kaip link nokautų pervesta. Tai trys, jo, ir nokautose trys, ne? Ir kas bus? Ir vienas kvailys. Yes! Žinoma, ir viskas, ir pasaka baigta. Būsi kvailys Jonas ar ne? Ne! Papasakok, kaip nokautose bus. Nokautose taip, turėsim tryse, du sėdės. Vienas dainuos, ir paskui keisimės, nu ir galų gale trys iškris. O dar ne trys. Gerai, vienas. Mes esame aštuoniese kiekvienai komandai, ar ne, ir ten pateks du tiesiai, vat tiesiai. Į finalą įsivaizduojat? Du. Tai Willy Wonkos auksinis bilietas iš karto. Vėlgi, dar viena kova. Tik šį kartą kovosim tryse ir liks du, ir vienas brolis kvailelis, ne? Vienas brolis kvailelis iškris. Tai va, buvo tai. Vieną kartą broliai išvažiavo žvejoti ir nepasiėmė savo mažojo brolio, kuris atseit turėjo būti kvailas. Na ką, kol jie žvejojo, mažasis Maksimai prisipirko žuvies. Grįžus visiems namo, niekas nesupranta, iš kur čia tiek žuvies. Sako, aš nebuvau žvejų, čia kitų nemokiau, aš labai gerai moku ir dar iš jūsų pinigų. Žvejoti iš jūsų pinigų, nu žiauriai gerai. Nepamirškite mūsų sekti Lietuvos balso reporterių, arba reporteris kur? Socialiniuose tinkluose, Facebook, Twitter, taip pat YouTube visada mūsų reportažai pasirodo. Ir nepamirškite Santašą Lietuvoje.